paskamba kankliai klausytojai ir žiūrovai. Šį vakarą scenoje Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos reprezentacinis pučiamųjų orkestras. Ir po to išgirsime po pirmojo kūrinio į sceną pakils nuostabaus balso savininkė Girmantė. O dabar mes pagrosime tokį kūrinį, kadangi per Jonines visą laiką lyja, o šiandien toks gražus oras, tai mes nusprendėm, kad Joninės šiandien. Taigi, Eduardas Balsys, Joninės. Visiems. Iš tiesų niekada negalvojau, kad dainuosiu skamba kankliuose. Kažkaip niekada nekilo tokia mintis. Galiu jums prisipažinti ir atskleisti paslaptį, kad šį vakar šita programa, kuris skamba, yra viena iš mano didelių svajonių. Sujungti liaudės muziką su džiazu, su šiuolaikinė muzika ir parodyti, kaip tai skamba žmonių, kurie yra neliaudės muzikos atlikėjai ausimis ir mintimis. Ir iš to gimė projektas nuostabi programa Negirdėta Lietuva. Ir aš linkiu jums labai gerą klausimą. Ir mes norime pradėti dviem kūriniais, iš kurių pirmas yra O aš dainorius, o antra yra Lioji Saudai. Tikrai bus dainų, kurias žinosit, kurias išgirdę sakysit, ai, čia ta, kurią ir aš moku. Tai būkite drąsūs ir prisijunkite, jeigu taip yra. Ir kviečiu įsijausti iš tiesų į tas dainas ypatingai, kurias žinot, nes jos tikrai skambės šį vakarą kitaip ir naujai. Labai ačiū, kad čia esate.
tiesų aš esu iš tų žmonių, kurie užaugo su liaudės muzika, mano močiutė. Labai daug dainuodavo, mano mama dainavo. Ir aš mamai dėkoju labai už pagalbą sudarant šitą programą, jis man daug papasakojo labai. Ir kviečiu pasiklausyti. Su žodžiais. Viena iš jų vadinasi sėdžiu už stalo, o kita vadinasi jau aušta už rožę. Sėdžiu už stalo yra suvalkietiška diena, o jau už rožę yra vėl iš Pamario krašto. Ir galim girdėti iš tiesų ir harmonijos skirtingos, ir temos šiek tiek skirtingos. Nors šiaip visa lietuvių liaudės muzika yra apie žmogus gyvenimą iš tiesų. Apie meilę, apie bernelę, apie mergelę, apie tai kaip darbus nusidirba, taip? O va čia sėdžiu už stalo rimau, apie tai. Sėdžiu už stalo, rimau ir žiūriu pro langą. Sėdžiu už stalo rimau, žiūriu pro langą matau, žiūriu pro langą matau,
Thank you.
liftų.